krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Prienus, jūsų ekranuose tent šio miesto vaizdai ir Prienų arenoje netrukus prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynės. Ir visas nevėžio apsibės greitis. Murauskas. Geras perdavimas. Jis nulanko. Jis laidos ribą svečiai žaidžia. Na kaipgi, taip. Ir vėl Puksikas nedengiamas. Didės mestis Argiūnų iš toli. Kitų variantų ieško Rengiškiai. Prieš Švenskų dvigubinama gynyba. Gerai ištampyta varžovo gynyba. Ir Igno Sargiūno tristaškai. Gal dabar prie jo prišoks. Lygsta Latvijas Sargiūnas. Perskaitė varžovo sumanimą, vagė kamulį ir pabėgęs pelno du taškus iš pagalbą. Sargiūnas pamato atsidengusi Stankevičių ir Giedrius smeigia tri, paleidžia kamulį. Sanka, galo, iš viršaus, Staniulis. Ir Gadiliauskas, toks gražus. Imasi dabar jau ryštingų veiksmų, pats imasi darbą. Po žemesnis Sargiūnas, čia užkrapštytas buvo kamuolys. Ir Sargiūnas! Ir klysta Lavrinovičius, leidžiu tiesiai į rankas ir kamuolys krepšyje. Matikas. Mato atsidengusi Sargiūną kitame aikštės krašte ir Igno tikslus plauteris. Vai, netaiklus metimas. Mockus. Iki galo žais. Drąsiai prieš. Trūksta, labai trūksta. Kas su manau įsižaidėjo. Jis yra Vytenis Čižauskas. Dar vienas paminėčių bandymas. Sargiūnas nugvelbė kamulį, pabėgo ir kaip aukštai kyla Ignas Sargiūnas. Vastasi. Darkimas visiškai iškėlė baltą vėliavą. Dominavimą ant parketo. Ir visi nešė savo indėlį į spūdingą pergalę. Čia leidžia. Oje, žiūrovai, 89-59. 30 taškų skirtumų Marijaus Leonavičiaus auklėtiniai sudoroja varžovus iš Kėdainių.